Sveiki, labas vakaras. Rungtynės tokios įdomios buvo, aišku, rezultatas tikrai didelis, skirtumas labai didelis, bet daug dalykų nemanau, kad mes atlikom labai gerai. Sakysim, tikrai detalės kai kurios nebuvo atliktos, turėjom prastą dieną gana koncentracijos klausimais. Iš kitos pusės tikrai reikia džiaugtis, kad varžovų pagrindinį žaidėją atjungiam, kuris, manau, jam yra labai svarbus žmogus. Nemanau, kad jisai šiandien buvo faktorius. Tikrai nieko nepataikėm, kas būtų biški daugiau atlaisvinę žaidimą, bet 15 kamuolių atkovotų po varžovų krepšių irgi rodo, kad stengiamės kažkiek. Tai taip, kad galbūt nelogiška šiai dienai žaisti akiai gražų krepšinį, taip kaip buvo Šiauliuose. Svarbiausia turbūt yra rinkti pergalės ir mokytis iš savo klaidų ir, aišku, iš gerų dalykų, ką esame padarę. Tiek. Apie tą spurtą antrajame kelnyje, liktai žaidimas užsikūrė su Jokubaičiu ir Lekavičiumi, ar ne? Taip, taip. Vis tiek šiai sezono stadijai yra labai svarbu turėti žmonės, kurie žino sistemą. Jie žino sistemą, jie geriau jaučiasi, čia ir yra gana toks logiškas dalykas ir taip yra kiekvienais metais, kiekvienoj komandoj, nemanau, kad čia labai daug kažkas keisis. Jokubaitis lyg ir atrodo po vasaros tvirtesnis fiziškai, kiek jis pridėjo fiziškai ir kiek yra tos tokios ramybės galvojimas? Manau, kad vis tiek žmogus su kiekvienais metais, būnant toj pačioj sistemoj, jisai ramesnis tampa. Tai klausimas tik tai su Roku šiandien buvo, ar tai kiekvienas iki pataikys iš toli. Aišku, šiandien tas pataikymas 3-3, tai jau tikrai padaro jį absoliučiai labai visapusiškų žaidėjų. Taip kad labai malonu už jį, daug jisai dirba ant tų metimų, daug stengiasi ir sakau, tai nėra kažkoks tai žaidėjas, kurį reikėtų skolinti ar kažką daryti, tai yra Žalgirio žaidėjas. Antram kelinį matėm po tos lydėjos pražangos išprovokuotos, juokėtės dėl kažkokios nepristacijos? Nu, jis tikrai yra didžiulis pavyzdys kitiem komandos draugams, kaip reikia aukoti savo kūną vardan komandos, tikrai tą patį jisai daro ir per treniruotės, tikrai prisijama tos vadinamus čardžius, ane? Tai yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu, vis dėlto tai yra personalinė bauda varžovui. Sakysim, mes gaunam tai kamuolį ir tai galų gale atsitinka jau po pat mūsų krepšių, kada varžovas yra, aišku, pats, kaip sakyti, nu, daugiausiai keliantis pavojų. Taip, kad tikrai tokie epizodai, jis jų turėjo labai daug ir Turkijoje, kur prisiimdavo po dvi baudas puolime. Jisai stovi tenai ir yra pasiruošęs, kaip sakant, aukoti savo kūną vardan komandos. Kad išėjo pranešimas, kad Aleksas Perezas norėtų palikti komandą, gal gali pakomentuoti, kas nors? Aleksas turi šeimoj problemų. Sakau, nėra tikslo slėpti iš Žalgirio pusės, tikrai žmogui yra nelengva, kadangi serga ir tėtis, ir senelis, ir jisai dirba labai profesionaliai, stengiasi, bet aišku, galvoj yra sunkios mintis. Tai nepadeda jam irgi. Tačiau vėlgi, sakau, bandom jį palaikyti. Klubas daro viską, kad jam čia būtų ko geriau ir tikrai nėra problemų nei su jo elgesiu, nei su jo, sakysim, darbo etika. Kaip ir bele kuriam naujam žaidėjui, kažkiek tai reikia laiko, bet aišku, situacija tikrai nepavydėtina šeimoj. Ar jis gali komandą palikti? Nežinau. Nemanau, kad čia tik tai nuo jo priklauso. Mes tikrai, sakau, tikrai esam patenkinti darbo etiką, jo nusistatymu. Sakau, nelinkėčiau ne vienam to, ką jisai turi patirti dabar. Šį vakarą Vokupas nežaidė tiesiog dėl Lukošiūno ar kažkokios problemos? Ne, turėjo mažą labai tokią problemėlę, sakysim, su keliu. Kažkiek atliko procedūrų ir nuo rytojaus jau pradės treniruotis. Labai malonu, kad Karolis gavo debiutuoti ir, kaip mato, tikrai atrodo labai solidžiai, ką ir apibūdina 5 rezultatyvus perdavimai. Labas vakaras. Na, labai keistos tokios rungtynės mums, žiūrint iš savo pusės. Taip, jeigu pirmas ir trečias kelinys geri, tai antras ir ketvirtas labai prasti. Tai čia yra didžiausia problema, neturėjimas stabilumo.
ir turim labai greitai atrasti pagrindinės priežastys antro ir ketvirto kėlinio. Jeigu ketvirtą kėlinį dar kažkiek galime pateisinti, nes tikrai jau nuimėm keli žmonės ir jaunimui davėm progą pajausti tą atmosferą, pažaisti prie Žalgirį, bet antras kėlinys ir to ketvirto kėlinio gal 5 minutės, pirmos, kai žaidė pagrindiniai žmonės, tai tikrai kelia didelį galvos skausmą.